dabar sveikinu pirmos vietos nugalėtoją Marijoną Mikutavičių. Bet sveikinu su nerimu širdyje. Tai ką, šitiek tautiečių pamišė dėl kažkokio kompiuterinio žaidimo? Eidantis už gale, Hileris, tai yra druidas arba priestas. Blogiausiu atveju paladinas. Takari gydo, kad jis nemirtų. Ir tad, o visi kiti DPS'ina tuos mobus. Štai taip jie perina instanciją. Štai taip, gerbiamieji, atrodo žmogus, kuris išties myli savo hobį. Marijonas Mikutavičius. Rimtas vyras, kuriam nei daugiau, nei mažiau 36 pasinėrė į kompiuterinių žaidimų pasaulį. Daug žaidimų esu pabandęs žaisti. Ir kai kurie buvo iš tikrųjų labai stiprus. Ten kokie kazokai, žaisdavau kazokai, civilizacija gal ir taip toliau. Bet praktiškai, va, kai atsirado šitas, tai yra praktiškai visų žaidimų visuma. Ir taip jau gerus 1,5 metų. Diena iš dienos ir per naktis iki pirmųjų gaidžių. Marijonas nesitraukė nuo žaidimo liaudiškai dar vadinamo wow. Ir nerūpi jam ratais vaikštanti aplink ir zirzinti mylimoji žmona. Mano buvo pradėjusi. Vienu metu jinai turi charakterį, turi personažą savo, susikūrusi, bet arba tiesiog nelinkusi žaisti, arba gal tiesiog tas žaidimas netoks, koks nepakankamai moteriškas ar mergaitiškas, tai tiesiog dabar užmetė. O čia jau pirmasis pavojaus signalas. Jeigu jau Regina žaidimą užmetė, tai gali gal ir mylimą vyrą kur užmesti per tuos kompiuterinius žaidimus. Bet Marijono veide nei ženklo nerimo. Anaip tol, jis pasinėrė į virtualų pasaulį. Tai aš manau, kad aš jas tą personažą pats pavystysiu. Tai tokiu būdu, kad jeigu kas nors sutiks mane kompiuterinėje erdvėje, jinai yra mergaitės tas personažas, nu, moteriškos giminės. Tai kas nors laikys, kad aš esu moteris. Ir aš jausiuosi ten kaip transvestitas, nors iš tikrųjų aš ten vyras. O kasgi kaltas, kad strateginiai kompiuteriniai žaidimai įtraukė Marijoną į žaidimų liūną? Ogi grupės žas narys trūsa baka. Dabar ir pats Marijonas visais būdais mėgina, kaip čia pasakius, įvelti draugus į kompiuterinius mūšius. Aš atsimenu, kad tenai padauginęs viskio, keliaus draugams burbėjau labai ilgai ir pasakojau šitą žaidimą, nes tai tiesą sako, labai sėdnybė, kartais tu mėgsti apie jį pavapėti. Kadangi, nu, tiesiog pasakoju kaip apie naują pasaulį. Ir tas pasakiškas pasaulis pasirodo sutraukė nuo 5 iki 7 milijonų žaidėjų visam pasaulyje. Marijonas prasitarė, jog žinojimas, kad žaidi prieš tikrą žmogų, gali gerokai jaudrinti. Žaidimo legionieriai užsidarę savo kambarėliuose, šaudo, gaudo, sužeisti dejuoja ir eina ieškoti naujų gyvybių. Kaip per tikrą karą, beveik. Aš pirmą kartą, kada nužudžiau tenai tą priešininką, man drebėjo rankos. Aš jaučiausi, tarsi būčiau nužudęs žmogų. Nežinau tos savijautos, bet aš jaučiau kažką ir pasitenkinimą, kažkas tai toks adrenalinas ėjo, nes aš ėjau į dvikovą vienas prieš vieną, ir kuris iš mūsų bus greitesnis, kuris turi geresnius ginklus ir kuris tradata. Ir aš tada atsimenu, kad paskambinau netgi tru ir sakiau, aš taip padariau. Aš pirmą nukaliau tru. Ir jis sakė, yeah man, for the heart. Marijoną azartas tiesiog valdo. Dėl pergalės jis kaunas ir futbolo aikštelėje, ir Eurovizijos scenoje, ir naujausiame TV laidos projekte Taip arba ne. Bet kaip Marijonas pralaimi? Ar iš vis moka tai daryti? Kartais tau visai nusispjauti, bet kartais tai labai didelė nuoskauda, paskui labai didelis pyktis ir paskui labai didelis palengvėjimas, kad viskas baigėsi. O štai žaidžiant kompiuterinius žaidimus Marijonas pralaimėti išmoko. Jo herojus karys per dieną miršta net keletą kartų. O ten būna či či pš pš, o tada karys pš pš, ir tada tas ho pš su kardu, o tas či či či, nu žodžiu, suvaikėjo. Argi protingas vyras tai galėtų daryti.